okay. Sveiki visi, mano vardas Jalbabai. Ir mes grįžome į Terrariją ekspertus. Ei, aš su Martynu tenais kažkuris. Čianais namie, arba ne namie. Mane, es nėra. Kodėl tu pas mane atsiteleportavai? Ne, to buvo. Aš netyčia. O, ne. Okay, mes grįžom. Jo, ir... Ai, pala, negrįžom, mes pradėjom filmuoti dabar. Grįžom nuo praeitą epizodą, jo, bet... Eih, tiesiog jo filmuojam. Jo. Ir... Besilgot? Ne, okay. Ir mes, kaip matot, galim turėti daugiau laifų. Max, mes turim daugiau max laifų. Ir turbūt tai per praeitą epizodą pasibėjot, mes pamiršim pasakyti iš tikrųjų. Dabar biškį daugiau dar max laifų turim per praeitą epizodą. Ar nori pasakyti, tai yra kodėl? Mes buvom tarp džiunglių ir ieškojom life roots. Ir suradom. Ja. O, turtle shell. Ja. Ir life roots yra tokie dalykai, kurie tu galbūt atrasi, galės parodyt. Aha. Kas jie tokie dalykai yra. Jei atrasi, tik šitą moment. Turbūt neatrasi. Na, žodžiu, life roots yra tokie baisiai, kurias džiunglėse gali rasti ir kai jos panaudoja, inkrysina tavo life, na, tavo max health per 5 ir atrandi jų 20 ir gali turėti 500 max health. Jo. Ir jie pradeda džiunglėse susponinti per hard mode po to, kai įveikia, man atrodo, bent vieną mechanical boss. Atrodo taip, ne? Galbūt. Ar... Na, kažkas tokio, tiesiog hard mode įveikime vieną bent jau mechanical boss ir tikrai bus jisai. Jo. Tai aš dabar eisiu daugiau ieškoti. Jo, tai mes dabar truputį jų... Jo, jų paaiškosim, kad dabar turėtume 500 life'o, o paskui, kai turėsim abu 500 life'o, tiesiog grįšim. Ir dar kai turėsim turbūt chlorophyte, yra tokia džiunglio oro, kurią gali iškasti tik su šito pigeksu, kurį gauni, kai įveikia, nu, kai įveikia visus tris mechanical bosses. O, tai ir aš mėriau. Tai jo, aš mėriau. Čia tu žin. Okei. Tu būtų ten, nufalame, visie. Mes grįžom, ir mes senais, nu, Matynas rado, aš paskui pasėdų teleportavom, radom šitą varų vietą. Jo, ir tenais vat yra po apačio poison staff, kurios man reikia, aš ją išmetu varai. Aš matau web stylist. Okei, aš paimau poison staff ir heal, pus nemiriau. Aš vat atrakinau web stylist. Ai, bet tu, tiesa, aš galvo šitą vile shardą, kurį aš visai pamiršau irgi pasakyti, ir pagaliau nužudėm pakankamai, dar vienas. Dar vieną poison staff. O, tai išgelbėjau tave stylist. Aha. Okei, tada viskas. Bet jo, tai aš gal dar va šitą, kuris yra toks weaponas iš tų hallowed mimikų. Kiek tu... Aha, jo. Kiek tu čia nais gavai spider fang? Aip, savo pažiūrėk, kokio ilgumo yra va šitas. Aš dar niekad tokio ilgumo nemačiau to spider nesapai. O, nice. Poison staff. Bet pažiūrėk, kokio ilgumo yra visasai. Spider nesas. Koks tavo geriausias modifieris, kurį gavai, nes mano broken yra. Tenais yra poison staff, paprastas ir ruthless. Daug man ruthless, ruthless man pagal mane geriausias modifier, tai net nereikės reforgent. Okei. Visu šitais spider fangas game čia daug gavau, tai čia mes galėsim padaryt visą kolekciją armor. Jo, galėsim spider minionus padaryti, galėsim spider queeną padaryti, bet pažiūrėk kokio ilgumo rimtai. Esi tu kad nors matęs tokį ilgą? Manau, kad jo. Jis. O čia trepas yra. Jo, matau. Opa, dar gavom siūlų visam gyvenimui. Jo, aš manau, kad aš ką tik išsvyniau kelis. Aš irgi turbūt. Okei, čia laisvo dar poro spiderį yra ant išėjimo. Aš tiesiog teleportuosiu. Aš gal pėmė jau. Aš atsiteleportau namo. Ruflis. 7-9 magic damage ant to ruthless poison staff ir iššauni kelias taip pat, tik tai tiek, kad gun slow yra. Aš dar po off camera pirinkau life root, aš turiu 11 dabar. Tai jo, keli dat pusę man pusę savo pasveikti. Ir nenugalėjo queen bee, kurį aš tiesiog šiaip taip padariu, okei. Tau aš išsitosiu. Ir tiesiog aš panaudoju ir max wealth'ą įinkrysiu, ne? Kaip tu su life kristalais tik tiek, kad jie mažiau duoda. Jo.
Ir jie hard mode yra. Šiandien dalyko parduosiu. Ai jo, aš dargau, ką tik, aš ice skate'us patį gau. Ai jo, jo, tą irgi. Ir aš visiškai pamiršau paminėti, kad aš šitą gal... Ne, ir aš pamiršau paminėti, kad aš dar gavau Broken Hero Sword. Ai jo, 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 per tą solo reklius dar vieną atsitiko. Na žodžiu, galim dabar tą grįžti. A, okei, aš tikrai padarysiu šitą. Ai, jo, tiesiog greit padarysiu. Okei, aš padarysiu True Night's Edge. Okei, tuoj grįžim. Mes grįžti būtume. Jo. Ja. Ir mes visiškai galim sakyti, pamiršom pasakyti, kad buvo piratų invazija. Ir pamiršom visai pasakyti, kad pasatėm šitą pastatą. Jo. Kuris yra kaip muziejus, va čia nais atviršai, taip yra terariumai, čia nais atkeli armors tai išdėti. Ir čia nais visokie trofėjai, paintingas jam bus, va čia nais bus terrorblade'us, kai turėsim daug, nu, lygusių dalykų. Jo. Tai jo, aš gal šitą ir dar aš sugalvojau va šitą tokį kietą stilių debesį, kad netrodytų belia kaip. Ai, jo. Iš Pirate Invasion, mes gavome du Legendary Cutlass. Jo, ir dar gal penkis kitokius, nors aš nieko nedarau, eks viską pats padarė, aš buvau po žemę, kažką veikiau. Jo, tada dar gavau Pirate Staff ir Discount Card. Jo, geriausia tai Discount Card iš visų tų dalykų, mažiau kainuoja kai reforginį. Jo. O, aš dar buvau pamaininęs Warfight, tada darbiškai Alex irgi buvo ten žiauriai daug daugiau už mane pamaininęs. Ir aš iš to Stefo, kur pirmai gavom iš Spider'o, aš pasidariau su Warfight'u Venom Stefo, kas yra kaip upgrade'inta to Stefo versija. Jo. Dar mes turim pilnas gyvybės 500. Ir dar, aš kai ją padariau, gavau lievą modifierį. Ir tiesiog vienas Reforged'as Mythical geriausias modifieris. Nu, ne pagal mane geriausias, pagal mane Rufus jis geresnis, bet jis tiesiog ir jis mažino mana kostį ir tiesiog vien pliusui ant jo yra. Jo. Nors mažiau damage'o prideda per 3%. Dar kaip sakiau, gyvybės pilnas dabar mūsų 500. Jau, po 500. Tai turbūt ir kas pasidarys Turtle setą iš Chlorophyte'o, ne? Jo, tai aš galiu čia mes nueiti. Aš to pakeliu. Ir va, gali čia pridėti ir padaryti Turtle Helmet, Turtle Scale Mail ir Turtle Leggings. Ja. Ir tada. Ir tenais at yra, čia yra dabar geriausias melee armoras prieš plantėrą. Po plantėras bus golemas ir su golemo gali pasidaryti tą geresnę melee setą, tai yra Beetle. Jo. Nu bet žodžiu, tai dabar turbūt eisim kovoti plantėrą, ne? Tai, kalavom iki džunglio? Jo, ir atsiprašau, kad jeigu pradžioje video matėte tokį kaip ir turbūt bendį kemį viršai ten įsiražytą, dabar netolėjote ten įsiprašyti. Ja. Nustatyti ten tai buvo. Kas buvo? Ja. Kas buvo, kur buvo? Kažką sakė, Sakiau, ja. Ai, jo, sakė. Ja. Tai, šiaip arti surface'o yra keli power plantero bulbai. Kaip tu mane pralenkiai? Nežinau. Aš žinau šitą server lag, tai vadinama. Tai, ai, aš norėjau pasidaryti spider staff. Bet nepasidarai? Ne. Tai... Kodėl ne? Pamiršau. Ačiū. Aš jau pravažiavau. Šudas. Išsimegavau. Okei, va čia nais yra plantėras bulbų, galim čia nais pakovoti. Arba biški žemiau dar vienas yra. Okei, tai bet mums turbūt reikės pirmą išsukasti tokią kaip areną. Jo. Tai gal tai grįžtame, kol mes turim? Aš nežinau, gal tu nori, jeigu nori grįžti, aš galvau gal pagreitins. Bet koks skirtumas galim ir grįžti. Pagreitins, nes ane, ba. Jo. Arba to, tai buvo tada, kada buvo pagreitinta tiesiog, tai mes sugriuojom tą praeitą namą. Pirmą, kad nebūtų available housingai, o antrą, kodėl visko tiesiog nesugriuojom. Nes aš man atrodo, kad visai gražiai atrodo, taip pusiau sugriautas, kaip atrodo.
Tai todėl viso nesugrovam jo. Su šitais Total Armoriais aš nebeturiu tuo Frostburn. Bet tai tas Frostburn, tie visi, nu, Venom, Frostburn, Fire, tie visi iš tikrųjų nėra labai geri. Nu žodžiu, tai jeigu noriu, kad tuoj grįžtam ir ieškasam šitą. Okay, Antera bulpą. Tuoj grįžim. Tuoj grįžim. Mes grįžom. Jo. A, tu grįžai? Taip. Jo, tai pasiruošėm, pasidarėm tokią nedidelę vietą, turim truputį paukščią, nežinau, kodėl aš dar vieną mainį paukščią turiu, bet turiu. Tai, žodžiu, mums padės. Jo. Ane. Nu, bet žodžiu, tai tiesiog kovojam. Pavanam. Okei, okay. Man biškis yra lagina, tik tiek savo. Lentera has awoken. Čia reikės daug judėti. Paksako pontėjo. Ok, atvaro. B. Čia naisat. B. Aš vos nepamiršau. Ok, te. Tiek daug gyvybė turi. Ai, man. O kiek, aš nematau nulių. 5-6 tūkstančiai. Aš nedaru tiek daug DPS su šituo. Galite jūs varyti iš kambarį. Wow. Wow. Kas vau? Nu, tenais aš pakalbėjau įgrasiai. Jo, pradės prakolių video, aš pranti. A, jo, mes Spiders išsikvietėm dar. Jo. Adios. Adios. O kas, aš gerai darau su laikas. Tu galėsi čia tai norėsi. Man absoliučiai pilni laifai dabar. Man beveik pilni laifai. O šito, okei, what the heck. Mane targetino. Server lagas net buvo. Man server lago buvo, bet vis tiek man pilni laifai. O šit, ką tik vėjau spike'į buvo tiesiog. Padarė virš pėm. Jis turi nemažai defense irgi. Suvei. Yeah. Kiek aš damage darau su šito? 100 damage per second. Aš paskui dar, kai jinai bus antroji formai, pasikeisiu vieną, kai tą... Pasikirsiu, kai jis tar veilą užsidėsiu. A. Kas aš turiu susidėsiu, tos kurios noriu? Ne. Aš škūti, gal tai reikėjo pažiūrėti anksčiau. Mes pasiruošę tikrai. Okei, aš būsiu mechanical ruler visą tą laiką. Rim, tau netrūkdė? Ai, tu tiesiog pasidarės nevisible. Jo. A ne. Dabar man reikėjo. Dabar biškai geriau būsiu, su Charlie Mist dabar esu. Heal. Man irgi reikia healintis jau. Oh, antra forma. Šitą žinosėjau nemažai laiko. Oh, jau antra forma? What the heck? Kas yra? Tarp, ant hukų yra tie. Irgi. Jo, čia nice ir yra toks dalykas, man atrodo, jos hukai turi. Bet dabar jin mažiau defense'o turi, ne? Jo, aš mirsiu, aš mirsiu. Aš irgi mirsiu. Nu, aš negaliu healintis, dar 20 sekundžių man reikia. Ah! Jo. O, šit, dabar jie ant manęs eina. Aš per lietas buvau, eikso. Ir aš dar pamiršau pasikeisti į tą accessory vis tiek. Dar tik pasakiau, kad pasikeisiu. Jo, man atrodo, mums reikia didesnios tos arenos. Jo. Bet dabar plantėlio balbo nebeturėsim tenais. Dar žemiau yra viens. Arti? Jo, reikia truputį žemiau palyti ir bus. Ok, tai reikės naiti. Na taip, tai man dar reikės iš Frostpark bodas. O, Marie Girl čia gyvena. Nes nursus nėra. Aš tiesiog ją išgyvendinsiu iš tenais. O, jim čia net negyvena. Aš ką tik išgyvendinu ir vėl išgyvendinsiu. Savo nebegyvendinsiu. Mums housingų trūksta dabar. Jo. Na bet žodžiu, tai grįšim, kai vėl pasiruošim prieš plantėlio kovotę, ne? Jo. Okei, okay, tai grįšim. Ir mes grįžom. Jo. Juuu. Tai... O mes tai daugiau potionų pasidarėm ir... Jo. Aš galiu pasakyti potions. Okei. Okay. Okei, okay, tai turim... cooked fish, tai gausim food. Tada turim regeneration, iron skin, mana regeneration aš turiu. Swiftness, life force, kas life force, plus 500 life duoda 600 life. Nu, tai max duoda 600 turiu. Rav, kas tiesiog damage'o daugiau. Ir magic power, kas dar daugiau damage'o man. Jo.
Tai jo. Ir tiesiog dabar varom. Ne, mes plaukų dažus nusipirkom. Jo, aš nusipirkau menę. Plus aš ir sunglasses turiu. Nu, bet žodžiu, tai sponinam. Aš pasiausiu B. Aš būsiu žemiau, kad aš galėčiau meter seką naudotis. Jau tokia greita. Aš manau, kad mes... B. Sakai in range? Ne range. Jau būtų daug greitesnė, jeigu in range. Okay, aš paspaudęs, tai aš dabar... Mes turim 600 life'o max dabar. Ja. Mane tiesiog čia nais kauda. Ja. Tik ranka biškai pavarksta kairę laikyti. Aš stoviu žemyn, kad aš galėčiau tą naudoti meter seką, kuris daro daugiausiai damage'o iš visko pas mane. Man beveik pilnas gyvybės, galim sakyti visą laiką. Man pilnas dabar. Bet tai antroj formai bus sunkumai, ne pirmoj. Ja. Tiesiog aš viską dodžinu. Okei, tą nedodžinu. Okei, man paėdėti čia. Kaip tasai 43 damage'ų spike'ų buvo padarė, jeigu ar nakar, kai kovojame 17 damage'ų padarė? Fuck, tie spike'ų bolai man daro irgi žiūri daug damage'ų. Nors man ir turėtų daugiau daryti negu tau. Jo. Eplantėra šiandien turėtų jim damage'ų, jeigu mane pataikot. Nu, ne, tu tiesiog darysi tiek damage'ų, kiek jim tau padaro. Jeigu tau padarytų 8000, tu jeigu darytum 8000, jeigu... Bet aš mirsiu tada. Yra būdas nemirti ir taip pat padaryti. Jo. Ir taip lengviausias būdas nužudyti tą... Na, nelengviausias, tiesiog greičiausias būdas nužudyti. Aš tiesiog dodinčiu, kiek tik galiu. Aš šaudusiu šituo. Aš irgi pasisengsiu dodžinti. Dabar nebe šaudas pagibolo, ne? Ne. O, šit, aš taip jos. Heal. Heal. Aš be to nenaudoju Man of Flower, tai man automatiškai pačiam reikia tas naudoti healing potus. Nu, ne healing, o mana. O, aš mirštu. Jeigu tu mirsi, jeigu aš mirsiu, tada pamandyk išgyventi. Kuo ilgiau. Tai, kad jinai beveik mirs. Tai negali healintis. Man 20 sekundžių. O, shit. Ne, aš mirsiu kaip tik ant paskutinės sekundės. No, 900 life'o jai, tik tais beliko. O, yes! Jūs įveikiam, aha. Reikės truputį labiau pasiruošti. Okei, o, aš gavau neblogą magic weaponą. Wasp run. Jo. Okei, ir dar gavau Thornhook. Thornhook geresnis už mano. Žiūrėk, mano viena... Aš irgi gavau wasp run. Iškart čia. Pygmy staff negavai? Thornga, šitas biši geresnis. Aš Pygmy staff negavau. Bet jau nematau aš. Okei, tada, o koks tavo wasp gunas? Aš dar gavau sports, jeigu čia nais tasai expert mode dalykas atlievas. Jo. Aš wasp gunas paprastas. Aš irgi paprastas. O Pygmy staff nėra. Aš galvoju, kad garantuotas dalykas gavau Pygmy staff iš pirmos planterijos. Gal expert mode pakeičia? Nes plantėra durį žiauriai daug skirtingų dropų, kaip tarkim, tai Queen Bee, kur tenais buvo, ką tu gavai. Bet dabar turim Temple Key, o tu užsidėjęs tą sporseką? Jo, užsidėjau. These balls glow in the dark. Šitie spores tiesiog eis link priešo. O... Bet jie greit išnyksta, jie gan dėvi. Direct that wasp. Sudauži. Paprasas. Jo. Na, bet žodžio. Taip. Jo. Įveikiam. Jo. Tau reikia Murderous Deadlis Stormbow. Ne. Ne, bet tokio turėk, nes man irgi nereikia. Mano mentors dabar pilns. Okei, tai teleportuojam aš namo. Tu spėjai irgi gavai Temple Key, ne? Aha. Jo. Tai... Ką dabar? Tu žinai ką dabar? Ką? Tu naudoji sporseką? Aha. O. Really? Man tai tiesiog suvaistina išėjai tą vietą ant...
ant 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 to. Jis tiesiog vaisino vietą ant accessories, pagal mane. Aš jį jau pardaviau. Ok, well, koks skirtumas? Užsideda šakdavo menacing flower. Ir dabar ką darom? Nežinau. Aš galvoju, kad žinai ką? Ką? Turim tos raktus, ar ne? Mhm. Bla, kiek jų turim? Turim tik tais corruption? Jo. Tik tais corruption, tai gal nainam į dungeoną tų corruption raktų atidaryti. Jo. O kam bus tasai? Tau, nes tu mylai. Jeigu jisai mylai, tai tau aiška. Tai dungeoniai yra tokie čestai specialius. Ir kai juos atidarai, nu, va su šitais vat raktais, anksčiau buvo viškut ne pačias raktus gauni, bet tiesiog jas gauni žudydamas tam baimę mobus. Ir jis gali atrakinti tokį specialų čestą, kuris tiesiog duoda ten kokį kietą žiaurį weaponą. Ir jis, dabar jis galėjo tas atrakinti tik tada, kada įveikė planterą. Tai prieš planterą jis negalėjom įveikti. Ir dabar dungeon'e bus žiauriai daug naujų mobų ir žiauriai daug naujų galėsi magic weaponą gauti tenais. Daugybė. Jau. Tai jau. Okay, aš dabar turbūt tiesiog labiausiai norėčiau arba Infernal Fork gauti, arba tą. Arba... Tasai, kaip svadienas. Shadow Beam Staff? Magnesphere. Aina, jo Shadow Beam Staff irgi yra. Okay. Galim biškutį tą grįžti. Okay. Okay, tą grįžim. Vienas. Ir mes grįžtom. Jo. Ane? Jo, jo. Okay, patikrum. Gerai, tai tu gali... O, nors aš pažiūrėsiu greitai. Hurtfully Scourge of Corruption, ką daro. Oh, homing kažkokis išauna tuos. Palais, tikrai nėra magic weaponas. Ne. Ne, išmyri weaponas. Aš daugiet. O, aš dar eksporto plasmą. Na žodžiu, gali pasimti ten viską. Ir čestą prie to pačio pasimk. Okay. Nes tokie čestai reti vienas per pasaulį. Okay. Tai mes turbūt dabar... Oh shit, tu duvėti dinamitą, vos ne į mane. Aš manau, kad mes negalime vienas kitus gausi. A, tai ne dinamitas, tai dinamitas, ne? Jo. Jie taip paėmė čestą. Ah, jau, gali būt. Man su server lagina, žiūrėjau. Ok, tai mes turbūt čia turbūt pabūsim, nes čianais yra daug magic weaponų, kurių aš norėčiau gauti. Ir plus, čianais, kai nužudai mobus, yra random šansas, kad spawnim tą baltą vaidokliuką, kurį pirmai matėt. Ir jis tasai baltas vaidokliukas išmeta ectoplasmą, su ectoplasmą darai magic weapon, nu, magic, ne weapons, armoras, postplantera. Na, žiauriai, super overpowered armorai yra. Tai mes truputį čia pafarminsim ir grįšim, ane? Jo. Ok. Taip, tai grįšim. Grįžti buvome. Jo. Tai... Ne, babab... Dar čia? Jo. Ok, tai ką padarėm, tai praeksplorinam dar čia. Ir bet pirmą reikia parodyti mūsų bazį, va čia naisot yra mūsų padarytas džiunglių baimas, kur gyvena ta Witch Doctor, kad gautume džiunglių dalykų. Ir čia naisot yra truffle, tasai glowing mushroom baimas, tokia salelė padaryta, kurioje gyvena truffle ir iš jo galim pirkti dalykus irgi. Mhm. Tai kai įveikia plantėra, atsiranda dungeon'e daug naujų mobų. Ir aš gavau tris naujus magic weaponus, tai yra vienas iš jų magnet sphere. Ir tiesiog jisai iššauni tokią sferą, gali tik vieną turėti ir jinai aplinkui viską šaudo, kas yra. Žiauriai geras weaponas tada, Quick Shadow Beam Staff, pamiršau Reforge, nu bet žodžiu, šito Shadow Beam Staff irgi žiauriai neblogas dalykas. Ir dar gavau tą Spectre Staff, kuris tiesiog homina ir daro, nu žiūrėjau, dabar aš pasikeisiu truputį helmetas. Jeigu aš turiu su šituo helmetu, man 7-4 sarkim šitas daro damage, šitas 7-1, šitas 9-7, tada pasikeičiu. Šiam 4,
Kiam 7 ir kiam 9 žiauriai sumažėjo damage'as. Tai yra dėl to, kad kai šitą helmetą turiu, aš healinuosi, į ką pataikau, tas man atheilino. Jo. Ir atheilino net ne mane, o visus mano komandai narius. Tai yra, jeigu aš būsiu žalioj komandai, ir žalioj komandai mus abu. O, tai jo. Aš galvoju. O šitas helmetas tiesiog duoda, jeigu kažkam trenki, jis dar aptranko kažką aplinkui. Okei. Okay. O aš gavau krekeną, kuris yra labai stiprus, jo stipresnis negu jelats, kurį aš naudojau prieš tai. Tada aš gal matė, turbūt nematė, bet nežinau, bet Scourge of the Corruptor. Kuris yra turėjo matyti liktais. Na ir dabar matysit. Jo, ir Keybrand. Jis yra toks kardas. Mes ten gan nelai farmenom iš tikrųjų. Na žodžiu, tai veiksim planterą dar kelis kartus, ne, kad gautume kažką reikalingo. Tai aš sudaužysiu. Okei, okay. Aš pamiršau iš tikrųjų pasiimti buffą iš tų visų. Aš irgi, bet man nereiks sugu. Na, iš Crystal Ball ir panašiai. Jo. Ja. Ir vis tiek, 3, 2, 1. 2, 1. Plantera has awoken. He's coming for me. Tai yra, eina ir prie manęs. Labai greitai. Tai tiesiog išlyst čia nais, tai už šimto jau mėtėm nuo manęs esi. Kurinai, okei, čia nais atvukas, matau. Manau aš. Tai jau nesuatsiekė. Tik čia plantera. Jį mane gaudama. Dabar tai turėtų būti daug lengviau, nes aš healinsim mus abu. Ir plus dar va šitas šiaukis. O, pažiūrėk į mane healinį. Šitas dalykas. Tau reikia tik tais pataikyti. Tiesiog turėtų būti sunku visai. Jo, aš nelabai healinuos. Su server lagu sunku. Kažkaip keista, kad tau gal 90% visų tų healinų mūsų eina, pas mane gal biški. Bet aš pilno gyvybės turiu, tai tas gerai. Aš nieko nespratau, kad pasakyt dėl to, dėl Skype'o server lagu yra. Ir plantera neįdėjo tam. O. Oh. Aš iš tikrųjų tik nesenai sužinojau, kad iš viso atheilina. Aš išimsiu okay, vorą, nes jis tiesiog nuima visus damage, kur mes daro. Ką jisai? Jis gali tik kai kurie daryti damage'ą. Vienu aš absoliučiai nieko negaliu padaryti dėl to, kad server lagina man žiauriai. Oh my god, nustok server lagą. Antroj formoj. Jau antroj formoj, man ką tik tiesiog žiauriai server lagina vienu žodžiu. Šitą šiemą damage'ą, nes tas vaikiai ugau. Tas spektro dalykas mane nieko nepadėdo. Ir nieko nešaudau, kad atsihylinčiau. Su šitom bitam labai lengva atsihylinti. Tai šaudė kuo daugiau, nes man reikia įvylinti. O man įvylinti. Irgi dėl to, kad server lagina ir tiesiog teleportuojas. Aš mirsiu. Okei, plantera tik tai dabar pradėjo įdėti. Tu pamatysi, paskui aš tau atsiųsiu vaizdo failus, man kaip neįdėjo plantera absoliučiai ten. Sustoja, pastovė 10 minučių ir tada pradeda įdėti toli. Todėl tau turbūt nesihylino. Ir man taip pat. Na bent jau dabar biškai daugiau hylinos. Ir paskui pradeda teleportuotis vien tik tais. Jo. Plantera beveik mirus. Ir mirus. Kur tau plantera šiandien matau jas? She's dead. Okei, mirė. Bet, nu žodžiu, tai turbūt tiesiog dabar ir baigsim video, ne? Jo. Seriously, aš dar vieną wasp gun gavau. Aš mano netors pripilas. Aš gavau wasp gun'ą. Dar vieną. Tai turbūt tada viskas šiam epizodui, ne? Jo. Okei, okay, tai su jumis buvo Marmarty 55 ir... Rielo 55. Ir visą gerą. Okei. Okay.